sveiki. Jau žinokit, būna, kai nebegali patylėti, tai geriau tada rašyti, filmuoti, dar tylėjau. Kaupiasi. Negaliu nusimti kaukės, tokias taisyklės. Turgaus įdomybės, turbūt taip ir pavadinsiu video. Prasidėjo vėlyvas ruduo, beveik žiema. Sunoko auksinė obuolių veislė sniegis ten, arba pilnas pavadinimas australiškas sniegis. Auga jisai mūsų sodybų nuo seno. Ir dar tėtis pasodino obelėlę ir skiepijo ir padarė ją žemų ūgę. Ir dar ta obelėlė prie nusausinimo griovelio auga, netoli šulinio. Ir dar jai tenka kava arba ta, nes taip išskirstom. Ir jinai kiekvienais metais būdavo išskyrus, kai daro dar trauką veda. Bet tai 1/4 tonos obuolių. Ir natūralu, kad geriausiai jais yra išprekiauti, ką jau darau ne vienerius metus. Na ir nuo Liepos mėnesio jau prisižiūrėjau įvairiausių taktikų. Tai aišku, pagrindinė tai yra kova dėl stalo. Šmeištai, apkalbos, kas dar. Ai, trukdymas parduoti, rėkimas nuo kito stalo, kad eikite čia ir ne vieną kartą pasiteisimu. Paskui viso turgaus apšiukšlinimas vakar, mačiau šitą taktiką. Iškiasi turgus sutvarko viską gražiai. Ateina 82 metų. Mano kabutėse draugė iš Plento daugiabučio, kur tikra ūkininkė. Plento daugiabučiai tai yra Kauno karinio tokio, kaip miestelio. Kokia nors, gal nai pati karininkė buvo kokiam kariniam fabrike. Nes žiauri asmenybė yra. Ir jinai pasiemus, tarsi tyčia pasiemus graikinius riešutus, daužo su koja ir laupo tiesiai ant grindinio, nors čia pat pasiemusi dėžutę blogiems apaliams. Labai keista, kad blogų apalių tiesiai nemetė. Ir paskui migruoja per visus stalus, tai čia reikia kažkaip vakar pastebėjau, ar nebus taktika viską apšikti ir palikti. Ir dar jos, reiškiasi, dabar vat jau salotų niekas nevalgo, tai būtinai atvažiuoja su 3 salotų pundeliais, būtinai atsisėda šalia ir išužė mirtinai galvą. Tokią programą, kad paskausta galva, o vakare dar mastai apie tai, kaimai tau ten. Nu ir kokia programa gali būti KGB ideologinė. Skyriaus 45 gimimo. Kiek jį metų yra? 7 metai. Važiuoja su 3 salotom iš Lienavos. Moka pirmyn atgal autobuso biletą, moka už turgą, uždirba 2 eurus. Bet pavaro tą programą, aišku, ta programa yra ieškaima, nors pati viską augino. Gyrimas į sanukais, kurie negali pakelti obuolio nuo žemės, apirka iš parduotuvės. Gyrimas į sanukų sugebėjimais nesikūrenti natūraliai, o įsivesti kažkokią super duper oro ir elektros sistemą. Nu, iškart komentavau, kad turniai, kai šitai prangsta elektro, tai čia yra saugingai durnas sprendimas. Lienova liktai kaimas, viskas ten normaliai, ten net niekada negali uždrausti kūrentis ar anglimis ar dar kažko, o dabar mačiau kaiminę. Anglių užsisakė, kaip kas nori, taip tas kūrena. Vienu žodžiu, ir aš kažkaip, vat kai tos kaikabistės šturmoja turgų, nu po to užsikrėti kažko. Ir va šiandien net pagalvojau, kad gal apsimoka, aš beveik buvau užsikėtojus per visą stalą, tai per visą stalą būčiau užsikėtojus ir dar susimokėjus iš visą stalą. Aš jau jos nepriimčiau. Jau legaliai galėčiau rodyti bilietą ir sakytai kitur. Ir netvarės tom salotom, kai tik tai aš išsidėliojau, jau nei su salotom. Komentavimas netgi ėjimo, kur karaliai pėsti vaikšto, labai garsiai rėkia per visą turną, kur buvai. Aš tai atgal atkomentavau, sakau, čia labai prastas elgesys, taip elgesi tik taip prastuomenė. Paskui komentavimas išplotus, tai pati programa. Tokį žmogus turi tekstą pasiruošęs ir jisai atvaro ir transliuoja. Ir tai yra atsakymas, kodėl turguose jaunimas negali išsilaikyti, nes yra profesionalai kgbistai. Ir jų yra taikinys jaunimas, iš tikrųjų. Aš jau pagal jų ideologiją su jaunimas, nesvarbu, kad man 40 metų. Jie viską kritikuoja. Ai, net nežino, kas yra koklinis pečius, tai matosi, kad iš viso iš dūminės pirkės išsivystė, nes
dvarininkai arba stambus ūkininkai, tai visą laiką tik su kopiniais pečiais ir gyveno. Tai aš žinau, kas yra kopinis pečius. Jie jau kai sovietai čia griovė Lietuvą ir kaip perimdavo ūkininkų namus, tai jie po tokį viską išgriaudavo ir įsivėsdavo katilą. Čia gero tono buvo ženklas. O dabar šalo tose namuose su tais katilais. Žinau atveju, kur išgriovė senovinį pečių. Sulūžo katilas ir paskui gyveno su plus 5 peršalo galvą. Ir žmonės sakė, nu, atsikurkite tą pečių. Ne. Bet žinokit, važiuoji su oboliu, ten su kinija, papūstu. O panašu, papūstą įsidėti vieną, kur vakarą pardavau. O tau varo kažkokia tai ir kagabistų programa būtinai apie tualetą, apie vamstį. Tuos yra pirmos kategorijos žmogus, jeigu jis prie teisingo vamščio gyvena. Jeigu ne prie teisingo, viskas. Jeigu tu ten kažkaip kitaip apsišildai, negu jis įsivaizduoja, tu nebe žmogus. Esi nesvarbu, kad klimato kaita tokia, kad kažkas paleido kažkokį tai virusą. Kad su baime ir su feikiniais marmalais su pareguotai gyventojų skaičių. Nes kažkas apskaičiavo, kad nebeliks žemės labai greitai. Tai kagabis, tai man atrodo, jie vairys iki galo. Vakar tiesa, jinai su salotomis grįžo ir su moliugais. Lakstė pas mane svertis. Vaisiai lindai draugus tiesa. Kagabis, tai dar programą apžiūrėti. Mano asmeninė kagabo agentė visada apžiūrė iš visą savęsį, matau. Apžiūrėti, kaip apsirengęs. Batai pagrindiniai vietoje, rankinukai pradėjo siulėti atvežti. Aš jį atsakiau. Aš ir taip su rankinuku patenkintu. Bet vis tiek kokia nesąmonė, kad važiuoju tu prekiauti, o tokius pokalbis reikia, bet aš rankinuku patenkintu. Ten telpa labai storas romanas. Ir man nereikia ir mažinkim vartojimą. Bet dabar aš pagalvojau, kad nuo jų apsisaugot, gal man atsireikia už visą stalą susimokėti ir apsikrauti, kaip juos daro, jų taktikas, manau, apsikrauti dėžėmis labai baisiai ir panaudoti taktikas, nes paskui galvos išūžimas, tai paskui ūžia. Kiekvieną dieną, kai nesutinku tų kagabiščių ir kai eina to prekybą labai gerai, visiškai ir kita nuotaika ir tada jau sekančią dieną kita. Tai tiek.